Labas vakaras, mėly BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis keliaujame į Jonavos sporto areną, kur netrukus prasidės rungtynės, su kurias mums šį vakarą pristato Štil Neptūnas. Atrodo nutolės per daug toli, tačiau yra ta trijų komandų lyga. Šiuo metu Pieno žvaigždės Gargždai ir Labas Gas, kurios, sakykime, taip galima krepšinti, kol galiausiai. Jonava nutupė Glynas Votsonas šią 4 sekundės. Kainas Andersonas iš 3 taškų zonos reikėjo gelbėti ataką ir gelbėjimo planas pakilti. Vytautas Šulskis yra su apranga, bet 99,9% kad nežais, o čia Robertas Kelparkas iš 3 taškų zonos meta netaiklį. Psigina Jonavos ekipa. Gorėtas, opapa, kaip galingai krauna tą. Rapa čia, aišku, prieš Dovi Bičkauskį eina iš užtvaros Karolis Giedraitis ir baudžia. Kamuolį Bergaudas prieš du varžovus ir klysta. Dabar gražintamas kamuolį Giedrius Bergaudas, Glynas Votsonas naudojasi tuo ir na, iš apačios jau tik 5 sekundės atakai. Votsonas pagavimo sudėtingas, tačiau tikslus Glyno. Dabar turi prieš save Dovi Bičkauskį, tačiau ten kamuolys nenukeliau iš priekio. Dovis Bičkauskis apsigina. Wilsonas taip pat turėjo savo žaidė geras minutės, gerą atkarpą ir padėjo savo komandai iškovoti pergalę. Čia Dovis Bičkauskis. Iki šio momento buvo tiesiog fantastiška. Čia nėra pražangos, nėra taisyklių pažeidimo ir dabar laksa 2 taškai iš pokrepšio. Buskičių stato užtvarą, keičiasi gynyboje priniečiai. Jogminas lieka su Votsonu, šio metimas po driblingo ir Glynas Votsonas per vieną kėdį. Nėra solidus 4 iš 16, 3 6 iš 15, dabar jau 7. Gynyba buvo praleidusi varžovą pasisekančias svečiams. Wilsonas, dvigubinamas jis, tačiau sugeba išsivaduoti visų pirma iš Glyno Votsono. Agresyvus, o Valeika, dar agresyvesnis Jeffrey Garrettas ir na tokie perdavimai virsta taškais, virsta dėjimais. Na, ir čia krepšio naujas klubas, reikia gero kamuolio judėjimo prienams. Iš priešmato Tarvidas, ir Tarvidas iš 3 taškų zonos yra taiklus. Buskičius, Votsonui, laksa iš 3 taškų zonos ir štai taip suveikė drąsiai, sakau. Turėjo pokalbį su arbitrais. Bičkauskis, metimas užtikrintai ir Huskičius nugara prieš Kelečių, pražanga Kelečių ir yra įskaitomi šie taškai. Perdavimo, Kainas Andersonas jau pasileidžia į ataką, prieš į laksą iki galo Andersonas 2 taškai ir Sirvydis prašo net ir persverti rezultatą. Prieno ekipo, Jogmanas veido į krepšį, gauna dovaną stok bloką nuo Gorono Huskičiaus, o iš 3 taškų zonos pataiko Džemilas Vilsinai. Buvo žaista ir su Kėdainių Nevėžio Aptibečio Domarkas. Iki galo Dominikas Domarkas ir dabar greičiu. Labas gažai dėkoti dėl šio kamulio. Andersonas. Puikiai skirsto kamulius Andersonas. Šia galėjo ir uždaryti rungtynės. Wilsonas, jis to nepadaro. Realu, kad tai daro to. Labas gas, netrukus galės tikrai triumfuoti. Ši komanda nusipelno. O po gyrų nusipelno pergalės šį vakarą antrosios Lietuvos krepšinio lygos sezone.